Tyrėjų naktis yra mokslo populiarinimo renginys, skirtas visuomeniai susipažinti su mokslininkų veikla. Kauno technologijos universitete renginys vyksta jau 5 metus. Šiais metais renginė kaip niekada praktinių užsiėmimų. Tyrėjų nakties dalyviai gali patys susilituoti raktų pakabuką ar veikiantį elektronikos prietaisą. Pamačiau, kad visaip ten galima sukonstruoti dalykus, kurių nėra parduotuvėse. Man buvo įdomu, kai buvo antram aukšte išmetė bliūdą su azotu ir atrodo, lyg būtų dūmų bomba. Buvo labai linksma, nes kai ją paliečiau, visi pasišiausiai viskas, kas tai drepa, nes labai stipriai nuelektrina.